nice. Can I use? Sir, we will just sit back. Yeah. Bye.
Ghost Golden Survival. Šią seriją mano draugai upgradeins namus savo, aš eisiu šachtą. Ir dar gal biškutį pagriausim šitągi pastatus. O, prieš, žinot, ką aš norėčiau padaryti? Ne, aš norėčiau, kad šis strongholdas yra. Norėčiau sužinoti. Kaip gražiu auksinį. Aš norėčiau sužinoti, gal šis strongholdas yra. Žiūrį paėdą. Širgi. Pastarasis serijas nėra. Šis. Oi, serijose. Šitose versijose. Čia gerai pasakyti. Čia mano telefonas sugrūvė, kai kažkas sugrūvė. Ne, nėra. Sugadinau 3 pike. Ne, aš darysiu šitą pradžiui, darysiu akmeninę, po to pasikabinsiu. Aš dėl auksinių pamatų namą. Auksinių pamatų? Pasižiūrėk. Reikės dar parodyti žmonėm. Blizgų. Tiesiog aš žiūrėti. Šiuliam, reikia pažiūrėti visų valdžių. Kur? Kur? Blizgų žiūrėti. What the fuck? Ką tu čia darai? Mes tau užbaninsim, tu griferė, čiterė. Čia tavo namas toks? What the fuck? Auksas. Jinai naudoja auksą vėl. Ir dar, o, priešelį bent. Aš greusiu jos gėlės. Greunu jos gėlės. Nekenčiu dar žodžiu.